Netas. Šįryt su vienu iš ministro kabineto narių, kultūros ministru Simonu Kairiu ir bendraujame LRT klasikos studijoje. Ministrė, labas rytas. Labas rytas. Klausytojus taip pat kviečiu tapti ne tik klausytojais, bet ir žiūrovais. Vaizdo transliacija LRT LT portale, taip pat ir socialinėme tinkle Facebook skirtingose paskyrose, tiek LRT LT, tiek kultūra su LRT, tiek ir LRT klasikos paskyra. Tai pasirinkite tą, kuri patogiausia. Ministrė, jūsų kolega Ukrainos kultūros ministras Aleksandras Tkačenka, kalbėdamas apie Rusijos kultūros boikotavimą, interviu britų dienraščiui The Guardian teigia, kad dabar kaip niekada svarbu neatsisakyti, o sustabdyti Rusijos kultūrą. Jis čia Čaikovskį įvardyja, pavyzdžiui, Čaikovskio kūrinių rodymą ar atlikimą. Nuo šiandienos mes Nacionaliniam operos ir baleto teatre matom prasidedančią savaitę su Čaikovskio spragtuku. Ar turime mes nuoseklumą Rusijos tiek kūrėjų, tiek atlikėjų atžvilgių? Na, kolega iš Ukrainos, ponas Tkačenko, jis jau ne pirmą kartą bando atkreipti dėmesį ir labiausiai turbūt bando atkreipti dėmesį didžiųjų Europos valstybių, kai dar karo pradžioje, jeigu buvo, na, vieni ir kiti dalykai atšaukiami arba tam tikri ar dirigentai, ar kažkokie, na, kiti menininkai dirbantys vieno ar kito įstaigo irgi buvo kažkaip ar išprašyti, ar jų ta veikla nebuvo visai pageidaujama. Dabar, na, matoma tokia tendencija, kad viskas lyg grįžta vėl į tas vėžes, kurios buvo. Ir natūralu, kad kažkaip į tai reikia reaguoti. Čia turbūt ne ta reakcija ne į Lietuvą pirmiausia nukreipta, bet į tai, kas vyksta Europoje. O mūsų atveju, aišku, galėtų be abejo būti ir kitaip, bet kalbant irgi ir su pačiu Nacionaliniu operos ir baleto teatru, irgi, na, tie visi dalykai nepasidaro per vieną dieną. Tai iš tikrųjų yra operos ir baleto teatras irgi ruošiasi ir atnaujinti savo programą, dirba ir su kitais kūriniais ir pamažu turbūt visi tie dalykai pasikeis. Bet čia labai aiškiai tiesiog reikia išgirsti vieną dalyką. Mes irgi neturim būti panašus į Rusiją ir kažkaip neformuoti kaip valstybė kažkokių repertuarų ir panašių dalykų, neužsimti cenzūrą. Bet čia galbūt ne cenzūra, bet politikos kryptis, sakykime, na ir tas praktukas, aš suprantu, kad operos ir baleto teatras ne kartą akcentuoja, kaip ilgam laikui sudaro programas, bet, na, karas prasidėjo vasario 24, dabar tuoj turėsim 9 mėnesius nuo karo, na, tai tas praktukas galbūt galėjo pasikeisti kažkuo kitu. Tai mano žiniom jį ir keičia, bet akivaizdu ir tą aš tikrai galiu ar pripažinti, ar tiesiog dar paantrinti tai, ką kalba kolega ministras iš Ukrainos, kad svarbiausias dalykas yra mūsų toks, na, sąmoningumas ir empatija, nes kol vyksta karas, kur Rusija nusitaikiusi būtent į Ukrainos kaip valstybės naikinimą ir jos kaip kultūros naikinimą, tai čia tikrai ir nieks nekalba apie kažkokį ištrinimą, išmetimą iš šiukšlinę knygų, kokių deginimą ir panašius dalykus, nieks apie tai nekalba, bet tiesiog daugiau sąmoningumo, daugiau empatijos tikrai nepamaišytų ir mes turim omeny ne tik karą, bet ir supraskim, kad nemaža dalis ukrainiečių gyvena mūsų visuomenėje, kurie bėgo nuo karo, kurie mato tos dalykus ir kaip, na, kiekviena įstaiga beplanuodama savo repertuarą turėtų vertinti. Klasikai yra klasikai, aišku, čia truputėlį yra kitas atvejis, negu kad kalbant apie žmonės, kurie dabar kūrė ar dirba įvairiose scenose, bet visgi, kaip ir minėjau, tas toks sąmoningumas ir empatija čia galėtų vaidinti didesnį reikšmę. Tai, ministrai, jūs pats susiminėt apie tuos, kurie dabar kūrė ir mes laiks nuo laiko vis girdim tas pasikartojančias istorijas su atvežamais prorusiškais atlikėjais arba ne iki galo galbūt aiškiais ar deklaravusiais savo poziciją dėl karo Ukrainoje. Ir ta situacija kartojas, ar nemetas, sakykim, tokių organizatorių veiklą vertinti griežčiau arba pasakyti, kad ir koks mielas rusas tu būtum, bet kol kas ačiū ne, ir tokią bendrą brūkšnį nupiešti. Na, su rusų kilmės atlikėjais yra truputėlį kita situacija, jam čia ir patekti nėra labai įmanoma.
paskutinis atvejis, kuris čia buvo taip plačiau nuskambėjęs, tai mes kalbam apie Ukrainos pilietę, kuri gyvena Latvijoje, kuri lyg ir jau pati išreiškė irgi savo poziciją būtent karo atžvilgių Ukrainos naudai, bet vėlgi, na čia viskas vis tiek priklauso labai nuo pačių renginių organizatorių. Jeigu mes kalbam apie valstybės įstaigų sales ir ten, kas jose vyksta, tai yra viena medalio pusė. Bet privatus renginių organizatoriai, na, kažkaip galėtų irgi neįvelti valstybės ir jos institucijų į būtent tas tokias viešas diskusijas, nes institucijos demokratiškoje valstybėje irgi vadovaujasi teisė. Ir tai, kas kartais atrodytų, yra labai aišku, emocinė prasme, teisinė, na, ir yra klausimų. Ir čia būtent paskutinė situacija tą ir parodė, kad jeigu žiūrint taip grinai iš teisinės pusės, tos minėtos atlikėjos ukrainietės nepavyko įtraukti į nepageidaujamų asmenų sąrašą. Ir čia matyt vėl, kultūros ministerija vėl reagavo, pakartotinai vėl kreipėsi į privačius renginių organizatorius, prašydama irgi dar kartą įvertinti šitą, na, tokią situaciją ir nelaikyti ir valstybės įstaigų įkaitėmis, bet na, vis karts nuo karto tie dalykai pasimato. Ir aš nežinau, kokį pliusą jie gali atnešti. Ir tam, na, bet aišku, vėl rezultatas yra tas, kad mes matom tokių atlikėjų gan gausiai užpildytas sales. Tai čia yra turbūt jau kitas klausimas, ir bet, na, akivaizdu, kad mes, na, tas pats Latvijos pavyzdys, patys organizatoriai išėmė iš programos atlikėją, pakeitė repertuarą. Tai irgi nebuvo kažkoks valstybės įsikišimas ir panašus dalykai. Tai aš vėl grįšiu prie to bendro sąmoningumo, tai jeigu vis išlenda kažkokia situacija, tai galbūt yra, na, toks kelias, kaip mes brestam, kaip pilietinė visuomenė, kaip mes suvokiam tą minkštąją galią, kur, na, jinai labai greitai po to virsta jau ir brutalius karo veiksmus. Tai čia tiesiog reikia būti budriems, adekvačiai vertinti situaciją, bet lygiai taip pat netapti ir nesielgti tokiu stilium, kaip tai daro nedraugiškos šalis ir tų tokių, na, griežtų cenzūrų, kaip įmanoma, išvengtas ir įmant būtent į sąmoningumą. Ministra, jūsų atsakymą Latvija nuskambėjo ir Latvijos pavyzdys, dabargi Latvijos poelgis su rusų, na, lyg ir prieš Putino režimą nusistačiančių informacinių kanalų Dožd parodė, kad, na, tų rusų tikrai vienareikšmiškai vertinti negalime, kurie galbūt ir atrodo. Geri, jeigu kanalas Dožd kreiptųsi į Lietuvą ir sakytų, mes norime čia gauti transliatoriaus teisės, ar Lietuva svarstytų jūsų manimu tokią galimybę? Na taip, bet kas, jeigu kreiptųsi, tai viską reikia vertinti ir svarstyti, bet akivaizdu, kad tiek Latvijoje egzistuoja įstatymai ir tam tikros taisyklės, kalbant apie dezinformaciją, propagandą, karo kurstimą, tai lygiai tas pats yra ir Lietuvoje, galų gale ir visuomenės informavimo įstatymas buvo keistas siekiant tų dalykų išvengti, nes akivaizdu, kad ar vienai par kitaip vertinant, kaip aš suprantu ir kiek man čia teko domėtis šią situaciją, tai tiesiog, na, buvo tokių momentų, kurie prasilinkė su tom taisyklėm, kurias tokios šalis kaip Latvija ir šiuo atveju Lietuva propaguoja, tai čia vėlgi, na, iš vienos pusės deklaruoti paramą kažkam, bet tada ką, nieko nematyti ir nevertinti turinio, kad ir ten iš kažkokių detalių susidedančio, na, turbūt irgi nėra sprendimas. Tai, bet kaip ir minėjau, Lietuva yra, na, valstybė, kuri turi ir procedūras ir vertinimo galimybės, ir jeigu tai būtų, tai tas kažkoks pokalbis jisai būtų. Bet, kaip ir minėjau, na, situacija ten irgi matyt pakankamai buvo aiški. Ministrė, kalbant apie sovietinį paveldą, dauguma Lietuvos savivaldybių susitvarkė su sovietiniu palikimu, kultūros antkapiai, panašus palikimai, visgi kultūros paveldo departamentas kiek anksčiau čia mums ir tvirtino, kad rytų Lietuvos, sakykim, to Vilnijos krašto atstovams tai nelabai rūpėjo, ir šitą
tam krašte mes galim turėti tą, na, tokių sovietinių stabukų ar sovietinio tokio kultūrinio, sakykime taip, palikimo. Ką jūs galvojate tokioje situacijoje daryti? Na, pirmiausia, čia reikėtų taip klausimą gal į dvi dalis padalinti. Mano rūpestis ir didžiausias noras buvo, kad tie visi sovietiniai reliktai, pirmiausia, jie nebūtų mūsų paveldo apsaugos sistemoje, jie nebūtų traktuojami kaip paveldo objektai. Ir kad irgi nebūtų į visokiausių išimčių, kaip čia mes buvom prisirašę ir nežinau, pradant Cvirkos paminklų, baigiant karių palaidojimų vietomis, kur mes net negalėjom įtraukti ekspertų ir iš principo nesvarstyt, ar tai yra paveldo objektai, ar tai nėra paveldo objektai. Aišku, tos objektus išimant iš paveldo sistemos, jos irgi galima saugoti teoriškai, nes yra ir tiesiog viešoji tvarka ir kiti dalykai, bet šiuo atveju, kas buvo labai svarbu, esamų įstatymų rėmuose savivalda buvo įgalinta ta, kuri nori, kuri jau yra subrendusi tiems sprendimams, būtent pradėti visas procedūras, išimti iš paveldo, tada nukelti vieną ar kitą objektą ir tikrai na, aš labai džiaugiuosi tuo procesu, tuo sąmoningumu ir savivaldos aš irgi čia labai nenuvertinčiau, nes visgi svarbu yra na, savivalda, kuri yra arčiausiai savo bendruomenės, arčiausiai savo žmonių. Ir matyt, nėra ta pati situacija, ten, pavyzdžiui, nežinau, Kaune ir kokiam Klaipėdos rajone arba kitose kažkur kituose rajonuose, kur tie klausimai gal jautresni, bet čia tada ateina jau desovietizacijos įstatymas, kuris jau truputėlį keis ir visą teisinę aplinką ir savivaldybės jau bus priverstos inventorizuoti tokius objektus. Tada vėlgi kreiptis į ekspertus, kurie irgi pateiktų aiškias išvadas ar vienas ar kitas objektas propaguoja totalitarizmą, komunizmą ir panašiai. Ir jeigu tai yra pripažįstama, kad jis propaguoja, tada atsiranda sistema ir tvarka, kaip tos objektus, žodžiu, pašalinti. O ministrė, kalbant apie vėlgi desovietizacijos įstatymas, dabar vėlgi vis grįžta kontekstai su Tomu Venclovu ir jo muziejumi, Antanu Venclovu, atsiprašau, ir jo muziejumi, Vincu Krėve, Salomėja Nėrimi, kurie dar ir literatūros programose, kalbant apie Krėvę ir Nėrį, yra. Tai ar čia mes turime laukti desovietizacijos įstatymo, ar ministerija turėtų imtis lyderystės ir galbūt kažkaip tai suformuoti politiką anksčiau, negu bus priimtas įstatymas? Aš visgi manau, kad tas desovietizacijos įstatymas yra svarbus ir berods jau šiom dienom Seimas turėtų priimti galutinius sprendimus, nes, na, suprantat, politinė lyderystė, politikos formavimas, taip, tai yra reikalingi dalykai, bet mes visur, kiekviename šitame procese vis tiek turime turėti ekspertų balsą ir na, taip turbūt negalėtų būti, kad tik iš politikų vienos ar kitos tribūnos kažkokie būtų simboliai nukeliami, kažkas uždaroma ir panašiai. Tam yra tikrai reikalinga diskusija. Tai įvairių tų objektų yra, įmant tą, tarkim, tą patį Vilniaus miestą, dėl kiekvieno iš jų irgi yra ir įvairios, na, galimybių studijos rengiamos ir ieškoma atsakymų ar formų, kaip galėtų vienas ar kitas objektas rasti savo vietą ir šių dienų kontekste. Kai kurie irgi objektai, kaip tas pats Venclovų atvejis, kai minėjot, jie irgi neturi irgi absoliučiai dviprasmybę, ne tik tą sovietinį periodą, bet ir labai aiškias pozicijas, kalbant apie tiek apie humanizmą, apie asmens laisvę ir kitus dalykus, tai kitaip tariant, nėra tie procesai lengvi, kai kur irgi turbūt reikia laiko, reikia diskusijos, nes aš tikrai niekada nesu šalininkas, kad tie sprendimai būtų priimti taip, na, tiesiog kaip kirviu nukertant. Tai tokiu būdu visuomenė nebręsta, tokiu būdu visuomenė, na, nesveiksta taip, kaip mes gal norėtumėm to proceso tokio greičio, bet mano galva, kad tas būtent
radimas formų, kaip ne tik valdžios institucijos, bet kartu ir su įvairiausiom mokslo įsteigom ekspertais, kaip tų sprendimų ieško, kaip kokia ta sistema atsiranda, tai manau, kad žingsnis po žingsnio tie sprendimai bus priimti. Ir čia vėlgi aš grįšiu prie to, nuo ko pradėjau ir laidos pradžioje, nuo to sąmoningumo pirmiausia. Ir mes dažnai irgi norim ar valstybė kažką, kad pasakytų, ar į kažkokį sąrašą įtrauktų, ar pasakytų, ar čia juoda ar balta. Bet daug dalykų tikrai priklauso nuo mūsų pačių asmeninių pasirinkimų ir tai yra irgi faktas. Ministrė, paskelbtas dabar Kultūros instituto vadovo konkursas. Peržvelgiau darbuotojų sąrašą, institute dirba apie 13 žmonių, jeigu teisingai suskaičiavau, užsiimančių programų sklaida užsienyje. Palyginimui Nacionalinių kultūros ir meno premijų komisijoje dirba 11 žmonių. Mes dažnai kalbam apie to, kad reikia geresnės lietuvių kultūros užsienyje sklaidos. Tai koks tas planas su Kultūros instituto reforma? Tai su komisija turbūt nelabai čia tas palyginimas, nes Kultūros institutas dirba nenutrūkstamą darbą, o komisija, kuri teikia nacionalinės premijas ir jas svarsto, tai yra toks vienam iš esmės reikalų ir vienam klausimui sukurtas. Bet čia galbūt kaip darinys. Tik pats paradoksas, kai vieną klausimą sprendžia 11 žmonių, o ilgalaikius klausimus 13. Visiškai ne, atsiprašau, bet palyginimas nelabai, bet grįžtant prie Kultūros instituto, tai iš tikrųjų ši įstaiga pirmiausia, jinai nebuvo savarankiška ir savarankiškai negalėdavo finansuoti ar atsirinkti kažkokių projektų, kurie būtų įdomus ir kuriuos būtų galima vystyti, taip didinant Lietuvos kultūros sklaidą užsienio šalyse. Tai pasikeitė instituto statusas, tikrai galinantis įstaiga tapti savarankiškesnė. Horizonte ateis dar vienas sprendimas ir mūsų kultūros atašė taps irgi Kultūros instituto dalimi, tai jeigu jau kalbam apie etatus ir žmonės, tai toj sistemo jau tų žmonių atsiras daugiau, bet viskas aišku vyksta žingsnis po žingsnio, bet vėlgi čia yra daugybė formų nuo tarkim, tas pats 24 metai ir Lietuvos kultūros sezonas Prancūzijoje, kuris irgi turi dar papildomą formatą. Tai kitaip tariant, daug dalykų priklauso irgi ne nuo konkrečios įstaigos, bet nuo labai konkrečių projektų. Ir jeigu mes irgi kalbam apie tą tarptautiškumą, o tai kur tada yra Kaunas Europos kultūros sostinė irgi su visa savo organizacija ir žmonėmis. Tai kitaip tariant, turbūt ne visur ne viena įstaiga užsiima konkrečiai viena funkcija, bet daug yra formatų, kurie prisideda prie Lietuvos kultūros sklaidos užsienio šalyse. Ministrė, jūs paminėjot, kad Kultūros instituto pavaldume bus kultūros atašė, bet kultūros atašė darys savo darbą, o Kultūros institutas vykdo daugybę skirtingų programų. Tai yra apskritai yra numatyta, kad be kultūros atašė prijungimo prie Kultūros instituto kaip nors dar didės tenais darbuotojų skaičius. Na, žinot, taip tik į darbuotojų skaičių atsiremti tikrai yra sudėtinga, nes visgi įstaigos tikslas yra inicijuoti įvairiausius projektus, įtraukti kitas įstaigas, įtraukti nevyriausybinį sektorių, tai aš manau, čia yra visa esmė, o ne kiek etatų bus Lietuvos kultūros institute. Tai tas, man atrodo, yra svarbiausias dalykas, o laikas parodys, kaip čia viskas atrodys, bet mano galva būtent ta Lietuvos kultūros instituto reforma bus tikrai žingsnis į priekį ir kultūros atašė bei jų veiklos koordinavimas irgi bus efektyvesnis negu kad vyksta šiuo metu. Ministrė, dėl pašlyjusių santykių su Kinija mes nebeturim ir kultūros atašė Pietų Korėjoje, o veiksmo ten nemažai, vien Namdžim Paikas, Jonas Mekas, jų draugystė mus kaip ir įpareigoja rūpintis tuo ryšiu. Koks sprendimas tikėtinas? Na, pirmiausia, reikia suprasti, kad mes turėjom atašė Kinijoje. Ir Pietų Korėjoje. Kuris ir dar, kaip sakyt, dengia Pietų Korėją. Tai šiandien mes turime tokią situaciją, kuri labiau yra nulemta politinių dalykų, kuomet mes tiesiog dabar naujai kažkaip, neįmanoma būtų turėti atašė Pietų Korėjo ir dar iš jos dengti Kiniją. Na, tai yra neįmanoma, bet iš esmės tas klausimas irgi bręsta, čia irgi mes palaikom ryšį ir su kolegom užsienio reikalų ministerijoje,
ir kažkaip ta situacija rutuliosis ir matyti. Bet tai bręsta reikalas, kad mes vėl turėsime kultūros atašė Kinijai ir Pietų Korejai, ar perdėliosim bus geografija ir bus Pietų Korejai? Mes kol kas nieko neperdėliojam ir irgi santykiai su Kinija irgi matysim, kokia čia bus ta jų evoliucija, ir kol kas yra taip, kad mes turim atašė Kinijoje ir kol kas to atašė neatsisakom, bet kaip tai atrodys artimiausioje perspektyvoje, kaip tas darbas atrodys realybėje, tai dar sunku yra pasakyti ir tų sprendimų yra ieškoma. Bet dabar kultūra Pietų Korejoje palikta savieigai, nes kultūros atašė mes neturime. Na tai žiūrėkit, yra daugybė šalių, kur mes neturim atašė. Mes atašė turim kiek, kokį 12, 13, 14, jeigu dabar taip pradedant skaičiuoti. Tai pirmiausia, kalbant apie tą jau geografinę kryptį, tai ką mes padarėm, mes irgi vieno atašė Rusijoje sąskaitą įkūrėm naują atašė pareigybė Japonijoje, ir ten iš tikrųjų yra daug dabar dėmesio ir koncentracijos. Tai ateis laikas, bus matyti ir kiti sprendimai, kurie tikrai įgalins Lietuvos valstybę ir kultūros srityje stipriau veikti ir Pietų Korejoje, ir visam tam regione. Ministrė, pakalbam apie įstaigas, teatrai. Skandalas su Budraičiu ir Koršunovo atleidimu, skamba balsai apie tai, kad pasigenda menininkų įtakos kūrybinėse organizacijose, ir atsiranda siūlymų, kad apskritai neturėtų teatrui vadovauti vienas asmuo, kad aukščiausias teatro valdymo organas būtų meno taryba, o tas direktorius būtų skiriamas meno tarybos, jis toks už finansus labiau būtų atsakingas, ir meno vadovas už kūrybinį visą kelią. Kaip jūs matote šitą situaciją? Na, klausimas dažnai atrodytų teoriškai ar kažkaip žiūrint į visą reglamentavimą mūsų kultūros įstaigų, kaip ir visi elementai yra ir jie visi turėtų funkcionuoti. Ir mes turim tokią situaciją, kai kartais mes turim tų meno vadovų, bet jie iš esmės realios kažkokios veiklos nevykdo, yra vien tik tai vardas, na, siekiant kažkaip ir kultūros įstaigai labiau pritraukti ar kažkokį vystyti bendradarbiavimą, bet kalbant apie tarptautinį kontekstą, turim meno vadovų, kurie yra aktyvūs, ir turim įstaigų, kur meno vadovų iš vis nėra, ir kažkaip ten kitaip tie dalykai dėliojasi. Aišku, tai turbūt priklauso ir nuo įstaigos vadovo tipažo, ar jis labiau yra toks, na, kaip sakyt, vadybininkas ar labiau menininkas, bet aš manau, kad mes tiesiog turėtumėm irgi ir individualiai žiūrėti kiekvieną situaciją. Tai būtent kalbant apie nacionalinį dramos teatrą, aš manau, kad okay, viena istorija yra būtent tas konfliktas tarp įstaigos vadovo ir jau iš pareigų atleisto meno vadovo, bet na, irgi, kiek ministerija dabar turi lysti įsteigos vidaus reikalus, čia irgi yra na, tam tikras klausimas. Bet čia galbūt ne apie tai, kad mes konkretizuojame dramos teatrą, bet apie tai, kad apskritai meno įstaigose negali galbūt būti vienas žmogus atsakingas už sprendimų priėmimą. Bet aš kitą pavyzdį pasakysiu. Mes, tarkim, va, kaip tik šiandien Seime yra teikiamas muziejų įstatymas. Tai irgi mažas pavyzdys, irgi nuo nepriklausomybės pradžios buvo tokia dvivaldystė. Yra įstaigos vadovas ir yra vyriausiasis fondų saugotojas. Ir iš tikrųjų, na, labai keistai ta sistema veikia, ir tai mes turim vadovą, tada jo nepasitikim, nes ministras skiria ir vyriausia fondų saugotoja, ir tada visa ta reglamentacija nuo nežinau, išleidimo į atostogas iki kitų dalykų, daug biurokratijos, ir iš esmės turim kažkokius, na, du darinius, kurie realybėje, na, kažkaip keistai veikia. Tai grįžtant prie teatrų, aš manau, kad mes vis tiek turime vadovais pasitikėti, bet turime tikrai sureikšminti ir meno tarybų veiklą. Vadovai irgi, na, jeigu jie daro vieną ar kitą sprendimą, jie irgi turi suvokti, kad jie neša atsakomybę, tai šiuo atveju vėl grįžtant ir prie konkretaus atvejo, mes irgi laukiam iš nacionalinio dramos teatro irgi vizijos, kaip toliau ta sistema rutuliosis.
yra irgi tam tikrų indikacijų. Pavyzdžiui, irgi neseniai grįžau iš Reikjaviko ir ten buvo susitikęs su Uršulė Bartoševičiūtė, mūsų jauna teatro režisierė, kuri šiuo metu stato Magbetą Reikjaviko būtent miesto teatre. Ir tokių, na, irgi yra įdomių diskusijų, mūsų irgi nemažai, tarkim, perspektyvių, jaunų, jau ir šiokį tokį vardą užsiauginusių režisierių, bet kažkaip jie irgi užsienyje labiau randa save, negu kad mūsų teatruose. Aišku, tas, na, buvimas kontekste, buvimas Europoje, pasaulyje, tai irgi yra labai svarbu, bet, na, tam tikros indikacijos, kad mūsų teatrų gyvenime yra, na, iššūkių, tai irgi yra labai aišku. Tai šioje vietoje daug yra niuansų, net mano galva nėra išnaudoti net apibrėžti dalykai. Pavyzdžiui, aš tik atėjęs į ministro poziciją, yra toks, na, tarkim, etapas, kai tu vertini kiekvieną vadovą. Ir kai tu žiūri, kokias jis užduoti savo kelią, kaip jisai strateguoja savo veiklą, tai pradžioje aš nesupratau nieko, kodėl, na, pavyzdžiui, vadovai įsirašo, kad, tarkim, tvarkėsi su pandemija ir COVID-u, kad kėlė savo darbuotojų atlyginimus, bet tai palauk, kad tai yra paprasti sprendimai, kurie yra priimti vyriausybės, ministerijos ir panašiai, ir tai nėra nei tavo kažkoks asmeninis indėlis, nei kažkokia ambicija, nei galų gale kažkoks rezultato matavimas ir atsakomybės suvokimas. Tai aš manau, kad žingsnis po žingsnio mes tikrai visoj esamoj sistemoj pakeitė ir profesionalios scenos meno įstatymą, mes šiek tiek tikrai žengsim žingsnį ir priekį, ir manau, ta, kaip sakyt, na, teatrų situacijai, na, vis tiek turi judėti priekį ir gerėti. Ačiū ministrai už pokalbį. Kultūros ministras Simonas Kairys šiandien buvo Ryto Allegro studijoje. Linas Adomaitis, 25 metai scenoje, pristato koncertinį turą Šviesa spindės tamsoje. Draugė su naujų idėjų kamerinio orkestru Niko, iki širdies gelmių gražiausios Lino dainos. Skambės gruodžio 22-ąją Švyturio arenoje, gruodžio 27-ąją Žalgirio arenoje. Rėmėjai LRT ir bilietai LT. Nori skaityti knygą, bet jį kitame mieste? Tai ne kliūtis. Nuo šiol Lietuvos.